Vilniuje ir Kaune statomos jėgainės, kurių specialiuosiuose įrenginiuose po rūšiavimo likusios netinkamos perdirbti, tačiau turinčios energetinę vertę atliekos, bus panaudojamos energijai gauti. Specialistai teigia, kad abi jėgainės prisidės ir prie ES žiedinės ekonomikos tikslų įgyvendinimo ir padės Lietuvai sumažinti gabenamo atliekų į sąvartynus kiekį iki 5%, kai tuo tarpu šiandien į juos važiuoja daugiau nei pusė komunalinių atliekų. Šie įrenginiai planuojami remiantis ir atliekų tvarkymo teisės aktais, taip pat nacionalinė energetinės nepriklausomybės strategija, šilumos ūkio plėtros programa ir kitais teisės aktais. Šiuo metu Lietuvoje veikia vienas atliekų deginimo įrenginys Klaipėdoje. Jis pradėjo veikti 2013 metais ir jo projektinis pajėgumas 255 tūkstančių tonų per metus. Šiame įrenginyje deginamos po rūšiavimo likusios netinkamos perdirbti energetinę vertę turinčios komunalinės atliekos ir gamybos ir kitos ūkinės veiklos atliekos. Taip pat, remiantis dokumentais, Lietuvoje planuojama pastatyti dar du atliekų deginimo įrenginius Vilniuje ir Kaune. Vilniaus įrenginys planuojamas 160 tūkstančių tonų per metus. Įrenginė bus deginamos tik po rūšiavimo likusios energetinę vertę turinčios komunalinės atliekos. Tuo tarpu Kauno įrenginė planuojama deginti po rūšiavimo likusias perdirbti netinkamas komunalinės atliekas, nuotekų dumblą ir gamybos ir kitos ūkinės veiklos atliekas. Ir įrenginio pajėgumas planuojamas 200 tūkstančių tonų per metus. Mes esame dalis atliekų tvarkymo grandinės, kaip ir bet kuri atliekų deginimo jėgainė bet kurioje kitoje šalyje. Tai ir stipriai prisidedam prie atliekų tvarkymo. Tai manau, kad Lietuva šiuo metu yra pusiaukeliai tvarkant savo atliekas. Jeigu mes imsim 2012-2013 metus, tai mes turėjom tikrai prastą situaciją. Ir apie 90% atliekų Lietuva veždavo į sąvartynus, kai tuo tarpu palyginimai šalis, kurios susitvarkiusios savo atliekas, sąvartynų iš vis nebeturi. Tai, tarkim, pavyzdys galėtų būti Švedija, Danija, kurie iki procento veža į sąvartynų. Tai šiuo metu mes pradėjom veikti 2013-ais. Mes jau turim situaciją, kad Lietuva į sąvartynus veža kažkur tai apie 55% savo atliekų. Tai apie 12% prisidedam mes, tai yra mes sudeginam iki 260 tūkstančių tonų per metus. Tačiau tas mūsų indėlis dar kol kas yra pakankamai mažas tam, kad Lietuva pasiektų tokius rezultatus, kaip kad turi Danija ar Švedija. Kaune ir Vilniuje pastatytos jėgainės vykdys reguliarų oro taršos monitoringą bei nuolatinį emisijų stebėjimą, kuris bus viešai prieinamas visuomeniai internetu. Tai Europos Sąjunga vykdydama ir svarstydama žiedinės ekonomikos perspektyvas numato, kad į sąvartynus būtų galima pašalinti ne daugiau kaip 10% atliekų. Šiandien dienai, kaip žinote, Lietuva šalina daugiau negu 50% atliekų į sąvartynus, todėl mes toli gražu dar esame iki to tikslo, kuris jau yra daugiau mažiau identifikuotas, kad bus iki 10%, Skandinavijos valstybės turi 1-2% šalinamų atliekų į sąvartynus. Abi jėgainės bus saugios ir moderniausios visoje Europoje. Jose bus įdiegta šiuolaikinė moderniausia ir efektyviausia dūmų valymo įranga. Ji užtikrins, kad normatyviniai taršos reikalavimai niekada nebūtų viršijami. Be to, jėgainės technologiškai suprojektuotos taip, kad būtų eliminuotas bet koks žmogiškosios klaidos faktorius. Įvykus kad ir mažiausiam gedimui, jėgainės automatiškai bus stabdomos. Vilniuje jėgainę planuojama pastatyti iki 2019 metų pabaigos, o Kaune 2020 metais.